Vilnius Agro mums pristato Prienų Birštono Vytauto ir Šiaulių komandų transliaciją. Sveiki gyvi mėly bičiuliai, kurį šį vakarą leidžiate kartu su BetSafe LKL batalijomis. Mano prognozės, kaip visada, bus 50-50. Dingumo balų. Evaldas Šaulys prametė iš vidutinio nuotolio, Antanas Sireika norėjo, kad Evaldas verštųsi arčiau krepšio. Čia Šeškus pataiko. Dalį taškų gali susirinkti iš artimo ir iš vidutinio nuotolio. Šaulio darbas yra šaudyti, tačiau ne tušiais šoviniais. Trečias šio gynėjo metimas nepasiekė tikslo, o dabar Šaulys pataiko. Kai jau turi 7 žemaitis iš toli, na, ar ne per daug šauliečiai atlieka metimų iš distancijos, ar reikėtų štai tokių momentų. Pristolis gesina, Lauryno Urbučio bandė švelniai gynyboje žaidžia ir vieni ir kiti prasižengia tik po kartą. Va toks turi būti šauliečio žaidimas. Bet Kelvinas Pristolis, ilgos jo rankos. Tai būdinga ir dabar šiam krepšininkui. O prieniškiai be minties, dar kartą, blaškosi. Kervinas Pristolis, kicita iki 3 taškų, Nevėžys ir Neptūnas susitinka tuo pat metu, kiek anksčiau. Pradėjo mačą tiesa, čia Regimanto Mineto, tai bus tolimas metimas. 4 iš vidutinio prametė, 1 iš pokrepčio pataikė, 20% pataikymas, o čia jau Sabeckio žaidimo stilius. Į žmogų su pakibojimo ore. Žukauskas vėl improvizacija, vėl laisva kūryba, vėl individualus meistriškumas. Sinica pylais visi iš 3 taškų zonos. Sinica tapo rezultatyviausiu savo komandoje. Čia jau Raitas dalinasi kamuoliu su Biručiu. Šis nemetimo perdavimai iškišo Urbučiui. Su savo žmonėmis dabar dirba šiauliečiai. Vėl improvizacija ir vėl laisva kūryba. Dėl Justas Sinica šį kartą staptelėjęs. Prienų Birštono Vytautas išsaugo 3 taškų pranašumą po pirmųjų 2 kelinių. Momentas šiauliečiai jau laimi kovą dėl atšokusio kamuolio ir antrųjų šansų turi net 8, bet pažiūrėkime į komandą. Kervinui Pristoliui užmeta kamuolį. Edvinas Šeškus, Kervinas Pristolis šiandien žaidžia pakankamai solidžias rungtynes. Jis varžovams išrašė 3 blokus. Nebūtas labai kokybiškai sužaidė per pirmus du kėlinius, praradusios tik po 4 kamuolius. Bet Šiaulių komanda dabar smeigia tik 3 tritaškį. Kartais, ar ne, Stankevičius išėjo, iškart pataikė tritaškį, savo padarė, sėdo ant suolo. Žukauskas įgauna pagreitį. Dar kartą per centrą, Rytis Pipiras pasirodo pirmą kartą šiose rungtynėse. Dar vienas slaptas ginklas, Laurynas Birutis, jo žaidimo stilius. Į baudos aikštelę po krepšiu arba driblingo pagalba susikurti metimą, tačiau vėlgi tiesiog meta per aukštesnį oponentą. O į pusę gali būti lemiamas veiksnys šiose rungtynėse. Raitas iš po krepšio, Virginijus Šeškus neprišoka prie Raito. Dėliuot komandą žaidimą, nes dabar tą reikia daryti maksimaliai gerai. Pristolis, kabinamas kamuolys ir dar pražanga prieš Kerviną Pristolį. Praeityje, tai aišku, visų pirma, iš psichologinės perspektyvos labai neblogos naujienos. Tirpstant 4 kėlinio laikui, Laurynas Birutis baudų. Aikštė toliau ginasi Šiauliai. Minetas pataiko antrąjį tritaškį iš tiek pat galimų. Šiaulių Šiauliai švenčia 15-ąją pergalę ir įsitvirtina 5-oje turnyro lentelės pozicijoje.